questa fiamma di speranza e tante fiammelle di speranza disperdano le tenebre della guerra. Preghiamo e aiutiamo i cristiani a rimanere in Siria e in Medio Oriente come testimoni di misericordia. Vilties liepsnelių tai išsklaido karo tamsą. Melskimės už Sirijos ir Artimųjų Rytų krikščionis. Padėkime jiems pasilikti savo šalyse ir būti gailestingumo, atleidimo ir susitaikinimo liudytojais. Vilties liepsna te pasiekia visus, kas šiuo metu kenčia dėl konfliktų ir įtampos visame pasaulyje, arti ir toli. Bažnyčios malda te padeda jiems jausti ištikimo Dievo artumą ir te paliečia visų žmonių sąžinės, kad nuoširdžiai siektų taikos. Dievas mūsų viešpats te atleidžia tiems, kas kursto karus, kas gamina ginklus, te atsiverčia jų širdys. Melskimės už taiką mylimoje Sirijoje. Coloro che fanno le armi per distruggersi e converta il loro cuore. Preghiamo per la pace nell'amata Siria.